Kaip viskas buvo? Nuo ko prasidėjo? Kodėl? Jaunimo subkultūra, menas, muzika, sportas ir net religija. Atviri ir nuoširdus pokalbiai laidoje, o buvo taip. Remigijus Ruokis, draugų kartais vadinamas organizatoriumi Atomu, festivalių organizatorius, dainų autorius ir atlikėjas, TV laidų režisierius, prodiuseris, trumpai idėjų generatorius. Gimė Klaipėdoje, mokėsi Kaune, daug metų dirbo ir išgarsėjo Šiauliuose, šiuo metu gyvena Vilniuje. Sveikas, Remigijau. Labas, laimė. Būk pasveikintas, o buvo taip studijoje. Tai ir pirmas mano klausimas bus, apskritai, kaip tu Šiauliuose atsiradai? Gi tu esi klaipėdietis. O, tada reikia, žinai, pradėti viską, taip, gimiau Giruliuose. Giruliuose. Vienok, tai yra prie Klaipėdos. Tai yra Melnragė, antra Melnragė, ir po to eina Giruliai. Ir baigiau 10 vidurinę mokyklą, kuri buvo tokia, na, sakykim, tokia pakankamai prisisukusi tais laikais, nes praktiškai visi tuo metu besimokę veikėjai mokyklos buvo tokie, na, sakykim, nusisvaigę kultūriniu atžvilgiu. Ta prasme, nekalbant apie tai, kad mokyklos bendramoksliai mano vyresni metais ir dvejais metais, jie iš principo turėjo mieste diskoteką savo, pačiam miesto centre, tai buvo kultūrkės diskoteka vadinama. Tai ir realiai ir valdė ją ir diktavo muziką, o muzika buvo aukščiausio lygio tuo metu grojama, ko tikrai nebuvo Vilniuje. Čia 100% aš paskui išsiaiškinau, po kiek laiko ir Kaune. Ir aš laukiu, kol tu prisuksi prie Šiaulių. Va. Ir po to aš pabėgau į Kauną pasimokyti. 5 metus atsimokiau Kaune, o tais laikais ir skaičiavimo technika, ir mašinistai, ir belė kokios specialybių specialistai buvo parduodami, grubiai tariant, į vergiją, į tam tikrus miestus. Jeigu nebent tave norėdavo kažkoks mokslinis institutas iš karto. Privalėjai atidirbti, jo, ne tai, kad privalėjai atidirbti, bet tokia tvarka. Nu, tokia tvarka buvo. Ir aš gavau paskyrimą į Šiaulių nukloną. Galima buvo važiuoti į Utenos salos fabriką. Ar nesigaili? Nesigailiu, žinok, iš tikrųjų tikrai nesigailiu, nes aš nežinau, aš nekritėjau, kad kas nors būtų gan gerą karjerą padarę. Ta prasme, aš išvažiavau į Šiaulius, bet nukloje pradirbau 2-3 mėnesius. Ir man iš karto pasiūlė tuometiniam komjaunimo komitete, keitėsi kažkaip kultūros renginių organizatorius, toks organizaciniam komitete. O kadangi jie ten turėjo iš kažkur duomenų iš KPI, kadangi aš KTU dabartinį baigiau, turėjo duomenų, kad aš ten labai aktyvus buvau, nes iš tikrųjų mes buvom žiauriai aktyvus tie studentai, ten ir KPI festivalį darėm, ir daug tokių visokių, ir agitmeninės brigados mūsų buvo stipriausios realiai, važinėdom su tuo pačiu Orlausku, pastovė į užsienius ir ne tik užsienius, tai žodžiu, tai gavosi taip, kad aš nusėdau su šeima Šiauliuose ir ilgam. Laidos anonse buvai pristatytas kaip renginių vedėjas, režisierius, organizatorius, muzikantas, prodiuseris. Paminėta labai daug tavo veiklos krypčių. Mhm. Tai ties, kurią šiai dienai norėtum sustoti arba akcentuotum? Kurią veiklą? Šiaip žiauriai norėčiau sustoti prie muzikos, bet dabartinė Lietuvos muzikos situacija nėra pati geriausia. Ką turi galvoje? Turiu omeny, kad šiaip produsavimas Lietuvoje muzikos yra jis labai mėgėjiškas. Jeigu tai paimti, pavyzdžiui, čia ką aš... Čia prodiuserių daržą? Jų nėra. Realiai, kokie čia prodiuseriai? Yra prodiuseris, kuris susiima, ten sakykim, kokiu operos solistu vienu. Ir užsiima jo gerai. Bet jis, operos solistas yra vienas. Aš jau norėjau pasakyti, štai tu prodiuseris, aš prodiuseris, o tu dabar sakai, kad jų nėra. Ne, tai aš pats prodiusuoju savo kolektyvą, kuriame yra 11 žmonių. Ir tai nėra lengva dirbti su 11 žmonių kolektyvu, tai yra vaikų darželis, su kurio turi, kuriame turi įvertinti visus. Kolektyvas tave stebi. Lai stebi, ne, man, tai jie puikiai žino, kad tai yra tiesa. Ir čia nereikia slėpti, kad tie vaikų darželiai egzistuoja ir vakaruose.
jeigu nėra rimtų sutarčių, rimtų įsipareigojimų tarpusavyje, tai tie vaikų darželiai tęsiasi ilgainiui dėl to, kad tie žmonės visi turi savo įsipareigojimų dar kažkur, tai turi šeimas, turi savo dar 5 kolektyvus, kuriuose turi įrodyti. Nes kartais Lietuvoje gal čia ir yra viena iš bėdų, kad prodiuserį truputį painėjom su impresarium. Prodiuseris tai yra, na, tokio garso, skambėjimo, muzikos taip. Toks sprendėjas, dizaineris, pavadinkim šitai. Taip. O impresarius tai daugiau organizuoja tą virtuvę, tai, apie kurią tu kalbėjai. Impresarių, čia galbūt labiau teisingai, yra impresarių problema. Jų mes Lietuvoje ne tik, kad neturim. Bet yra firmų, kurios organizuoja. Nu tai gerai, jos organizuoja, nu ir ką, kiek jos organizuoja, ką jos turi. Apie kultūrą šnekant ir apie muziką apskritai. Suomijoje yra tokia tvarka. Jau ten galiojant gal 15, gal 20 metų. Užtat pas jos įvyko tokia labai normali revoliucija visose reikaluose. Atnešusi daug lėšų, pajamų ir valstybėje. Taip, taip, ir valstybėje, taip. Ir visų pirma, žinomumą pačių suomių pasaulinių lygių. Reiškia, ten buvo nuspręsta, kad visos muzikos rytis turi gauti tam tikrą kapšelį. Krepšelį. Taip, krepšelį. Reiškia, sakykim, mes Lietuvoje, apart Latgos, apart kultūros tarybos, jeigu kas dirba su ją šiek tiek, tai kaip ir nelabai turim iš kur paimti tų pinigėlių. Tai kad Latga autorinės teisės gina teoriškai autorių. Jos neturėtų, Agata, neturėtų organizaciniais klausimais užsiimti. Agata užsiminėja atlikimo klausimais. Tai va, žodžiu, mes neturime kultūros politikos, kuri, sakykim, bet link jos einam dabar. Tiesiog mes neturime dabar diferencijuotų pinigų įskirstytų visoms muzikos sritims. Sakėjim, kompozitorių sąjunga, didžioji dauguma pinigų, kurie nukeliauja mano nuomonę, tikriausiai jie nukeliauja kompozitorių sąjungai. Labai nedaug tų procentų nukeliauja šiuolaikiniai muzikai, sakykim, netgi pop muzika iš viso yra kažkur tai. Bet daug, jie generuoja daugiausia pajamų. Taip, čia dar ne viskas. Plius, reiškia, džiazas, ta prasme, džiazo, mes turim jau džiazo federaciją, jau eilę metų Lietuvoje, džiazo federacija pati savo jėgomis dirba, Estijoje džiazo federacija yra išlaikoma valstybės, ten yra 7 etatai. Jeigu ką, valstybė yra 3 kartus mažesnė negu Lietuvos. Ir jie gali prisistatinėti savo ruoštų visur pasaulyje ir jie pakankamai žinomi yra. Toliau, mes irgi tą darom, bet mes darom tik tais iš to, ką daro federacija. Sakėjim, jeigu visos tos muzikos rytis gautų pakankamai pakankamą lėšų kapšelį, kad galėtų turėti savo impresarius normalius, tada viskas pradėtų tvarkytis. Dėl to, kad atsirastų dėdė, kuris sakytų, čia gerai metalą groja. Va tas sunkiosios muzikos atlikėjus, kaip eksportuoja Suomijai? Kaip jie eksportuoja savo džiazą? Kaip jie eksportuoja savo klasikinę muziką ir taip toliau? Fantastika. Pas jūs viskas per tiek metų, per tos 20-25 metus susitvarkė. Tema įdomi, aktuali ir iš tikrųjų... Bet ne šiam vakarui. Ne. Aš tavęs nestabdau tik todėl, kad be galo įdomu, bet vis tik tais grįžkim. O buvo taip. Žodžiu, atsiradai Šiauliuose ir užsiėmė pirmiausia, na, ta veikla organizacinė. Aš teisingai suprantu. Jo, jo. Buvo komjaunimo komitete renginių organizavimas, Aušinės kavinė. Toks jaunimo klubas, gal yra žmonių ir tu pats ateidavai kartais. Tu pats net didžiai jaudavai kartais, man atrodo. Tu šiaip ją ir įstygiau. Nu gerai, tvarkoju, taip. Bet man reikėjo tipo iš savo pusės prižiūrėti ten visą bendrą tvarką, ten tvarkyti popierius. Tai buvo, aš pasakysiu tiksliai, tuo metu žiūroms gal bus įdomu, tai buvo trečioji jaunimo kavinė tarybų sąjungoje, kuri įsisteigė prasidėjus perestroikai pačioje pradžioje vienu metu kartu su Kauno Orbita ir dar, o pati pirmoji buvo berods Taline. Tai mes buvom antrieji, tretieji kartu su kauniečiais. Čia ši informacija tokia. Apie tuos atšilimo laikus. Jo. Tu, kada dabar, žinoma, atėjo tas laikmetis, kuomet įvyko visos, prasidėjo visos permainos, esi žinomas puikiai šiauliečiams, kaip ir to laikmečio labai aktyvus dalyvis. Buvai vienas iš variklių ir Šiaulių roko klube. Tango manija, nu jo, visos protesto akcijos ir televizijos pradžia.
Teliko pradžia, sakyčiau, tai buvo 90 metai ir net 89 kažkurie momentai, kai atsirado pirmosios kameros, kur galima buvo jau kažką žaisti. Ir aš atsimenu, kaip mano kolega kažką ten bandė padaryti, kažkokią laidą, ir mes susitikom su keliais kolegomis, draugais, su Sauliumi Pučinsku, su kuriuo buvome kūrę Stagnatus, tiksliau jis buvo įsijungęs ir kažkaip nusprendė, kad reikia daryti, nu kažkaip reikia kitaip daryti. Ir taip atsirado nuo penktadienio iki penktadienio, čia paskui atsirado. Pradžioje atsirado Tango TV, žodžiu, kažkaip tuo metu roko klube buvo Silkinis sako, nu bandom, kažkaip lyg susiradom kažkur pasiskolinam pinigų kamerą įsigyti, nu toks labai sunkus periodas, bet mums leido jisai įsivažiuoti ir mes buvom pirmieji Lietuvoje realiai, kurie buvome eterinė laida, kuri išeidavo į eterį po Lietuvos televizijos ir buvo rodoma po Lietuvos, tam pačiam dažnėje po Lietuvos televizijos, buvo sutartis su Lietuvos televizija ir jinai leido po savo laiko rodyti. Ir ten rodydavom iki antros nakties, ten, Jėzus, kaip ten juokingai viskas būdavo. Nu, čia jau... Bet visą tai pagimdėlit poli internet. Jo, iš esmės, kadangi kolektyvas taip gerai susitvarkė ir susikomplektavo, mes buvom ten 6 žmonės galbūt, ir darėm pakankamai normalų produktą. Įsilėjo Darius Balčiūnas, Ilona Kabošytė, paskui Stumbrys, Kasytis, Vaiduoklis, visiems gerai žinomas, Ramūnas Zukas, kuris dirba lyg šiol su Valinsko projektais montaže, ir kas čia dar. Ir dar kažkas tai buvo. Nu ir aš buvau. Va. Ir tas kolektyvas, mes kažkaip sugalvojom, kad mums reikia kažkaip, tada Benski šou atsirado, mes sakom, nu mes normalias muzikinės laidas turėjom ir galvojom, kad reikia padaryti muzikinę laidą ir padarėm Tangomaniją, kuri irgi buvo su savo bairiais, su savo cirkais ir mes darėm jau respublikiniu mastu pirmąją laidą, Tangomaniją, ten vinietę darėm su samo dainavimu ir taip toliau, nu žodžiu, ten daug reikalų tokių ir vyko tokia nedviprasmiška, bet kova su Benski šou. Tai, nu, kaip ir gerai. Šiauliai... Va, ta prasme, konkuravot? Jo, konkuravom šiek tiek, žinai. Aišku, sunku konkuruoti su komanda, kuri yra, turi realiai technologijas tokias, kokiu mes tik pasvajot galėjom tuo metu. Jie turėjo kur kas geresnius variantus ir pasirinkimus. Antra, jų komandose dirbo ir ne tik Kriščiūnas, ne tik Rožickas. Ten didelė komanda, ten ir Algis Greitai ir taip toliau. Na, žodžiu, visi tie, kurie buvo prie ultravirės radijos stotiesai, ten buvo irgi tokia gera, normali, sakėjim taip, buvo Šiauliai ir Kaunas. Vilniaus ten nebuvo. Kada įvyko tas susivienimas, iš kurio vėliau įsirutuliojo tai, ką šiandien mes vadinam LNK? Nu, tai pradžioje buvo iš tikrųjų, tai Kaunas, ko gero. Buvo tai, kad Silkinis išvažiavo dirbti į Litpol Inter. Tiksliau, kūrė čia padalinį Šiauliuose. Ir Romas Bubnelis atvažiavęs sako, o gal pagalvokam apie televiziją. Kažkaip pradėjo galvoti apie tai, apie Lapes, kur buvo tokie pastatai, kurie nenaudojami realiai. Nusprendė, kad reikia ten įkurti radio stotį, garso studijas, įrašus. Nu, tuo metu ten vyko daug tokių perversmų, o mes turėjome visą bazę laidų. Mes jau turėjom ciklą. Žinios, informacinės laidos, vaikam laidos, publicistika, muzikinės laidos ir taip toliau. Vadinusi nuo penktadienio iki penktadienio, vadinusi Tango TV. Ir tuo pagrindu, Bubnelis sako, nu, hebra, jūs turit praktikos, kaip nepriklausomi, kaip žali tokie darbuotojai norintis darbo. Buvo įtrauktas Valinskas į šitą reikalą. Dar ten keletas žmonių, man atrodo, yra Audrius Giržadas kažkaip ten įsijungė į šitą reikalą. Nu, žodžiu, ir vieną gražią dieną mes turėjome ekskursiją į Lapes. Ir po to mes visi gražioj formoje emigravom į tas Lapes gyventi. Kiek laiko ten prabuvai? Aš pats prabuvau gal kokią... Gal apie metus laiko ten užsidarinėjo, atsidarinėjo, duoda dažnį, neduoda dažnio. Mes dar buvom Litpol Inter televizija, paskui pukštavę pavadinimą jau leido LNK. Aš iki to laiko netraukiau, nes pas mane buvo maži vaikai, man reikėjo kažkaip
Arba aš turiu keltis tenais, arba ne. Norėjau taip tiesmukai paklausti. Tai kažkaip... kada ir dėl kokių priežasčių atšokai? Nu, tiesiog dėl to, kad aš mačiau, kad kažkaip daug rizikos elementų atsirado. Nu, tiesiog buvo eilė laiko nemokami atlyginimai už darbą. Mes gyvenom taip kažkaip pakabinti tarp vandens ir oro, žinai, ir žemės. Tokioj medūzai, kažkaip meduzinuotam vandenį plaukiam ir ne kažką buvo, žodžiu. Tai kadangi čia buvo siūloma tipo kelkitės į Kauną, gyvenkit Kaune ir čia viskas susitvarkys, bet nu kažkaip mums atrodo rizikinga ir juolab, kad kai aš pradėjau ten ieškoti jau Kaune kur gyventi, man buvo pasiūlytas būstas, aš įsiaiškinau, kad tas būstas du kartus sustatytas bankui. Nu, buvo toks negražus gestas ir aš nusprendžiau, kad ne, nu žaisti toliau nebeverta ir aš grįžau į Šiaulius ir nusprendžiau, kad reikia pradėti kažkaip ir kartu su Balčiūnu mes įsteigiam Pramušgalvę agentūrą, kuri pirmąjį ofisą turėjo berods Maxe. Tiksliai. Rusijai. Ir jūs užsijėmėt... Na, tokia agentūrinė veikla, tokia kaip agentūros, kad būtų, reiškia, iškom klientų, darydom jiems reklaminius pasiūlymus, kuriam reklamas visokias ir panašiai. Na, žodžiu, visokiais... O to sudarim jūsų keliai įsiskyrė. Jo. Ir pats pasukai. Aš pasakau, aš įkūrėjau džingasų klubą, nes tuo metu nieko panašaus į viešasis įsteigas nebuvo. Galima buvo arba užsiminėti klubininkystę, arba kurti ten kažkokius tai kitokius vienetus, kurie reikalavo didelių pinigų. Tai klubas buvo paprasčiau, aš įkūrėjau džingasų klubą, kuri labai sunku buvo įkūrinėti dėl to, kad klubo nuostatose, net pavadinimuose buvo tokios klaikios išlygos daromos. Na, tiksliau, taisyklės buvo klaikios. Pavyzdžiui, klubo pavadinime turi būti būtinai arba abreviatūra, kažkokios pavardės arba dar kas nors. Tai ačiū Dievui, kad yra Gintautas Gascevičius. Tai aš Gintui sakau, Gintai, ar galėjai būti mūsų klube? Galiu. Ir taip atsirado Gingas. Tai reiškia, galim būti. Ir taip, ta prasme, atsirado klubas. Ir tada aš supratau, kad ir galiu. Ir grupės pavadinimas irgi taip. O grupės pavadinimas jau buvo. O kadangi mane pakvietė tenais truputėlį kai kuriuose koncertuose ten pradėjau lankyti repeticijas, aš sakau, jeigu daryti kažkokius koncertus ir turėti kažkokią bazę, ar dar kažką reikia turėti, nu, kažkokią įmonę. Tai... Tiesiai šviesiai Gintas Gascevičius yra krikštatėvis pavadinimo ar vardo davėjas. Ne, jis yra klubo vardo davėjas. Grupės jisai nesukūrė. Gintas Gascevičius ne. Tik vardą davė. Tik vardą davė, kad taip. Galėtų būti klubas. Tai mes pradėjom ten nuo festivalių kažkokių. Paskui ten, kai jau šiek tiek atsigavau, pradėjom kurti kažkaip su Balčiūnu ir laidas kažkokias tai darėm Šiaulių televizijoje. Ir paskui, kai jau Balčiūnas išėjo dirbti į LNK, ten su visokiais projektais, į dviračio šou ir taip toliau, tai aš sugalvojau, kad, na, dieve, aš moku ten tipo daryti pakankamai daug sukuosi virtuvėje, aš galėčiau kažką daryti ir kulinarijos pusė, tai nusprendžiau ir 3 sezonus dariau kulinarinių šou, kurios realiai matė daug kas Lietuvoje, nes buvo siuntinėjamos kasetės. Pamenu, ir jie buvo gan populiarūs. Tai buvo... Kada atsirado stagnatai? Ir, oi, stagnatai? Ir nubrėžk tą liniją, tą koskirą tarp stagnatų ir džingasų. Ai, nu jo. Stagnatai atsirado 88 metais, kada kūrėsi sąjūdis. Realiai, gal net anksčiau šiek tiek. Bet jau sąjūdžio pirmieji susirinkimą gal Vilniuje vyko, Šiauliuose gal ne taip. Stagnatai atsirado 88 metais. Tai buvo daugiau muzika ar pokštas? Ten buvo pokštas labiau, nes jie kūrėsi kaip krikštamotė, sakyčiau, stagnatų pavadinčiau Regina Stepanovičiūtė. O, čia naujieną, nežinau. Dėl to, kad buvo tokie inžinierių namai, kaip pasakytų vienas toksai Vilniaus koncerto organizatorius Markas Šlemovičius, inžiniegrų namai. Žodžiu, buvo inžinierių vakaras, jaunų inžinierių vakaras, o kadangi aš buvau baigęs skaičiavimo techniką, mano kaip ir tokia specialybė, o mano kolegos, visi, kurie buvo įtraukti į šitą žaidimą, Linas Plukas, Dainius Latvienas, Alvydas Rekašius, Alvydas Vaitkevičius, jie, Rainis Rupšys, Pučinskas atėjo kiek vėliau. Mes buvom įtraukti į šitą reikalą ir mes, Regina Stepanovičiūtė privalėjo, nežinau kodėl privalėjo, gal ją nusamdė ten, bet jinai turėjo padaryti su tais jaunaisiais specialistais spektaklį.
tipo muzikinį. Nu, kadangi visi valdė kažką, tai aš dar plus dainavau, tai mes kažkaip susirinkom, pažaidėm su Regina ir mes padarėm tokį mikrospektaklį, tokį laiką retro 35, ten ir visokie ten legendiniai kūriniai Šabaniausko ir panašiai. Padarėm, po to koncertu pagalvom, dieve, tai visai fainai. Ir pablūdyt gali, ir atsipalaiduoji šiek tiek, ne vestuvės kažkokias tai. Nu ir ką, ir po to mes ir nusprendėm, kad reikia vadinti Stagnatais. Sukūrėm brandą, pasikviečiau dar, kad lengviau būtų dirbti scenoje dar Saulių Pučinską kažkaip taip gavosi. Ir jūs krėsdavot aibės ir ne tik aibės. Oi, kokias aibės, nes važiuodavom su tokia legendinė grupė Rondo į respublikinius turus ir netgi ją šildydavom. Po to važiuodavom su Stagnatais į tokius legendinius, nežinau kokius, bet kažkokius irgi... Ten kažkokios populiarios muzikos turai būdavo, kad važiuodavom, sakau, būdavo ir poliarizuoti stiklai, ir šita klevečka būdavo, ir daug visokių tokių žmonių, apie kuriuos dabar kai kurie sako, nu čia tai ką, kas čia tai? Šiandien Stagnatų nebėra? Stagnatai, nu, jie išėjo atostogauti vaikų auginti. Bet... Stagnatai išėjo vaikų auginti, tuoj pasakysiu. Aš, nu, panašiai taip, apie 90-osius, 91-osius. Ir tos grupės kaip ir nebeliko. Žinai, tada atsirado tokia pseudokompiuterinė Tango TV, buvo Shake It grupė, ir mes ten ir su Pučinsku, ir atskirai, ir po to Zbignevai Kelkis ten kažkokie singlai, taip toliau, bet Stagnatai kaip taip užsikonservavo, mes rašėm kelis kūrinius netgi studijoje, netgi kai kurios paprogramuotus, ir paskui finale kokiais 99 metais legendiniais krizės metais, aš nusprendžiau, kad ne, buvo fainas vaibas su ta grupė, reikia kažkaip atkurti. Ir susitikom su Pauliumi Jasiūnu, atsisėdom ir pabandėm paprogramuoti. Ir mes suprogramavom Les Stagnatiors pirmosios kūrinius. Ir taip Les Stagnatiors, galima sakyti, jie prikėlė Stagnato muziką. Kai kurie kūriniai vis tiek turėjo gyvų instrumentų. Žiūrėk, ar kai kurių kūrinių, tarkim, juos, na, publika studentiškoji, ypač publika žino, ten Atomas ir visi kiti pokštai. Kai juos supainioja su džingasų repertuaru, tave tai erzina? Ar... Ai, žinok, iš tikrųjų, aš dabar, matai, labai sunku Lietuvoje identifikuoti, žinai, kas kam priklauso, nes, pavyzdžiui, jeigu Radžis pradės Antės dainas dainuoti, tai galbūt visi pradės galvoti, kad Antės yra Radžis. Po kiek laiko? Nu, gali taip atsitikti, nu, hipotetiškai žiūrint. Gali. Va, bet iš esmės, kadangi Atomas geras atsirado tuo metu, kai dar buvo ir džingasai, tai buvo 2000 metai, tai, nu, natūralu, kad nuskambėsis kažkur eteriuose, atsiradus klipui, niekas nebesenė. Mato ten kažkokį žmogeliuką toj scenoj, mato toj scenoj. Mato kažkokį ruokį. Jo, ruokį mato kažkur, tai dar plus tėlikuose, kai kur pasirodom ten, sakėjim, kadangi Les Stagnatioruose buvo tokia mišį grupė, kur aš net rašydavau aprašymuose, grupėje groja nuo 60 iki 114 žmonių, žinai, aprašymuose. Dėl to, kad grupė... Visada tokie subtilus būna. Belė kiek galėdavo groti žmonių iš tikrųjų. Nes būdavo tokių, kad mes važiuodavom groti kažkokias, sakau, Les Stagnatiorai ir tie patys žinias, mes esam groję laidotuvėse. Oi, ne, laidotuvėse. Žiūrėk. Vestuvėse taip. Visais atvejais džingasai yra, na, toks šiaulietiškas brandolys, tam tikra prasme, kad turi tą leiblą, kaip populiaru sakyti. Pats dabar jau eilę metų gyveni Vilniuje ir šioje vietoje šiek tiek staptelkim. Dėl ko? Kas vyko ir kaip, kodėl Remigijus Ruokis nusprendė persikraustyti? Nu, jeigu tai būtų visiškai atviru, tai... Nu, galbūt aš galvoju, kad aš norėjau savo naujo starto aikštelės tokios paimti, naują startą. Pats norėjau to. Dėl to, kad
čia aš nebemačiau, ką realiai, ko siekti daugiau. O ar nebuvo tokio jausmo, kad Šiauliuose jau yra uždėtos tam tikros lubos, kurias gali tik tai galvą kaip sieną pramušti? Ir ne, tai aš galiu pasakyti, kad aš to galiu pasakyti, kad nu šiaip tai, man tos lubos visada būdavo uždėtos, jeigu taip iš esmės žiūrėti. Nes verslas, šiuolaikinis verslas vakaruose, jis labai kontaktuoja, jis komunikuoja su menininkais, jis palaiko menininkus dėl to. Šiauliams tai negrėsia. Tai apie ką kalba? Ta prasme, tuos, kurie turi idėjų, jie palaiko ir bando išlaikyti. Pavyzdžiui, aš visada galvoju, kad panašiai, o gal ir labai paprastai padarė Martynas Gaubas. Jam Radviliškis pasiūlė erdvę. Jis išvažiavo į Radviliškį, pabuvo Radviliškį, jį pamatė kiti ir Birštonas jį tiesiog pasikvietė pas save, davė viską. Žiūrėk, o po to, ar sąsajos čia nėra, kai po to tas pats verslas stebisi, kur jaunimas, kodėl jis nebenori būtame mieste ir... Čia matai, yra toksai dalykas. Viso ko blogybės didžiosios. Aš vat ir šiandien varčiau, ten sakykim, landžiau, ten žiūrėjau, ten vėl jokingi straipsniukai pasirodo spaudoje apie tai, kad kaip mes dabar nepastebėjom, kad 50% pabrango sviestas ir panašiai, žinai. Ta prasme, nejaukim prie sviesto. Ta prasme, aš jums toje laidoje, vat, kurią tu dabar vat, vedi, tu įdėsi tuos dengimus. Aš vienam prekybos centre filmuodavau dengimus ir ten būdavo su kainomis. Jūs ten pamatysite tokių kainų. Aš noriu pasakyti apie savigarbą. Ta prasme, ar mes iš tikrųjų esam tokie žmonės, ant kurių gali šikti, atsiprašant, berekas. Paimti kirvį, kapot, ten sakykim, tau į galvą pasidėjo malkutę ir rodyti, kad tu esi dubina. Nu, atsiprašau, nu tai yra grubu. Buka protis, kurį gali valdyti bet kas. Esmė yra tame, mes esam žmonės. Jeigu aš skaitau save žmogumi, turiu savigarbos, nedirbti už tą, negauti už tą atlygį žeminančio mane atlyginimo. Kada dalis žmonių pasijaučia taip, jie dažniausiai išeina iš čia. Antra, daug kalties čia yra vietinio verslo godume. Žiauriai daug. Nepykim, bet taip yra. Ta prasme, tai yra, nereikia čia per daug nagrinėti tų dalykų, bet tiesiog užsieniečiai, aš Vilniuje turiu daug pažįstamų, dabar per tos metus, per 10-15 metų, turiu tokį brandalį draugų, kurie sako, tie užsieniečiai, kurie atvažiuoja savisi, eiktų, kiek pas jumis daug naujų automobilių. Žiūrėk, reikia tas temas nagrinėti ir jos be jokios abejonės yra labai įdomios, bet mes vis tik tais turim mūsų laidą vadinasi, o buvo taip, grįžkime prie pagrindinės. Pabuvo tokios kainos. Jo, grįžkime prie mūsų. Jo. Na. Gerai, žiūrėk, būdamas Vilniuje dabar, gyvendamas Vilniuje, vis tik Šiauliuose tu organizuoji Šiaulių naktis, kurios daugelio šiauliečių nuomonė yra labiau vykęs renginys, negu organizuojamos, na, Šiaulių dienos, ta miesto šventė, kartais taip netgi yra įvardinama. Tai pačiam yra komplimentas ir tikslas. Koks taip. Yra. Kitas iš principo galbūt šito nedarytų, ar pas tave nėra tokio? Ne, pas mane nėra to dėl to, kad aš, kadangi tas dalykas gimė spontaniškai dėl to, kad mes daug metų darėm visą laiką Šiaulių dienose, darydavom savo renginius, darydavom tos pačius džezus, darydavom rumšk festivalį, vienintelį Lietuvoje. Tiesiog mes nusprendėme, kad nu, mes turim kažkaip plėstis po truputėlį. Mes turim turėti savo veidą kažkokį tai, kuris nebus paremtas nu, kažkokiai. Pas mus kertiniai dalykai. Mes nenorime mugės. Mes norime, kad jeigu būtų, tai būtų labai įdomus dalykai. Kiekvienas verslas, kuris gali atsirasti pas mus, jis turi nešti kažkokį tai, tą vadinamą, kaip režisieriai sako, arba protinį, kur tavo špilka? Bet aš norėjau paklausti, Remigijau, ar organizuodamas, darydamas tą renginį, tai yra daugiau kas? Tai yra nostalgija, ar tai yra supratimas, kad netgi išvykus tu esi... Taip, aš pasakysiu taip. Kadangi aš turiu ką veikti ir Vilniuje,
Aš šitą dalyką darau dėl to, kad manau, kad kai jau ateis metas pasakyti, kad užaugo ta karta, kuri gali be manęs daryti, tad aš tą dalyką sėkmingai perduosiu. Kol kas, nu, nėra tokių žmonių, kurie degtų to noru daryti. Ir čia yra pagrindinis dalykas. Aš juk matau per tiek metų, kiek mažiai Šiauliuose savanorių. Kaip keičiasi jų motivacija. Jeigu anksčiau aš galėdavau savanorius uždegti ir jie ten, sakėjim, ir dabar mes uždegam juos, savo pavyzdžių uždegam. Aš vieną kartą sakiau tokią kalbą ir nebijau to pasakyti ir dabar visiems. Pasakiau, hebra, nepykit, jūs matėt, kad aš atvažiavau su geru automobiliu pas jūs čia į susitikimą? Jūs matėt, kad aš gyvenu kažkokiu priemiesčio viloje kokio nors ar dar kažką? Tai ne, tiesiog man tai nereikalinga, aš noriu gyventi, nu, tokį pakankamai nesnobišką gyvenimą, pakankamai aktyvų ir mėgautis tuo gyvenimu, iš tikrųjų, tuo judesiu, kuris veda mus visą laiką į priekį. Ir jie užsivesdavo irgi jie dalyvaudavo. Ir aš pažįstu daug gyvenančių užsienyje, kurie buvo savanoriai, kurie kiekvienais metais skambina mums, rašo laiškus ir sako, hebra, darykit, varykit, mes prisidėsim ten, siunčiu ten kažkokias dovanėlės, prizus kažkokias, tai taip toliau. Mums ta prasme, iš tikrųjų, dabar tas brandolys, kuris yra, ir dabar įsijungia dar daugiau keletą žmonių, kurie mes matome, kad jie yra irgi tuo pačiu dega kaip ir mes. Tai mes džiaugiamės, kad mes galim plėstis po truputėlį. Bet aš nesėdėjau ir nedariau nesusidėjęs ir neverkiau, kad lemba, kaip čia blogai. Ne, aš to nedariau. Aš žinau, kad blogai. Aš žinau, kas blogai. Aš žinau, kad aš 2-3 mėnesius iki naktų ten atvažinėjau kiekvieną savaitę į Šiaulius, vaikštinėjau, kalbosiu su žmonėmis, susitikėjau su savanoriais, kiekvieną vakarą brandinam įvairias idėjas, mintis ir jas generuodami visą laiką bandom jas įgyvendinti. Mes netmetam ne vienos pačios idiotiškiausios idėjos. Remigijau, energijos, dėkui tau už nuoširdų pokalbį, testinumo, savanorių ir... Na, ką dar tau bepalinkėsi? Dar naujų projektų nedrįšiu net linkėti, bet... Šiais metais išeis dalyvis albumas. Išeis. Tikrai. Sekite reklamą. Gerai.